Sveiki, čia Teismo Vikingas. Manau, daugelis jūsų žiūrite televiziją ir kartais nejučiomis tampate propagandos arba smegenų plovimo aukomis. Dažnai per televiziją ar laikraščius mums rodo vienokius ar kitokius tyrimus, reitingus. Mes pasižiūrime juos ir nejučiomis juos pasąmonėje įsidėmim ir dažnai naudojam savo kasdieninėme gyvenime. Štai jums pavyzdys. Jeigu jūsų paklausčiau, koks politikas Lietuvoje yra populiariausias? Turbūt visi vienbalsiai atsakysite. Prezidentė. Jei paklausčiau, ko liaudis labiausiai nekenčia, atsakysite politikai. Seimūnai. Ir jūs tai pasakysite ne todėl, kad patys tuo įsitikinote, tai yra jūsų problemas išsprendė prezidentė arba jį padarė, kad jūs geriau gyventumėte. Arba jūs asmeniškai buvote susitikę su politiku ir jis jums paliko blogiausio žmogaus įspūdį. Žinoma, ne. Jūs nureitingavote šiuos žmonės, todėl kad eilę metų pro visas priemonės jums sako. Paskelbus reitingus matome, kad žmonės nepasitiki labiausiai seimūnais, o populiariausia politikė – prezidentė. Taip, jums praplovė smegenis. Pamąstykite apie tai. Šiandien aš jums parodysiu labai įdomius du faktus, kurie visai neseniai atsitiko tiesioginėme eteryje per LRT ir komercinę televiziją Lietuvos ryto televiziją. Unikalus dalykas tas, kad abi laidos ėjo vienu metu, abi laidos kalbėjo apie tą pačią temą ir kas įdomiausia, laidos tiesioginėme eteryje uždavė žiūrovams tą patį klausimą. Abi laidos TV forumas su Jakilaičiu ir Nuoga tiesa su Janutinė išėjo kovo 19 dieną. Po mano klipu bus jų nuorodos. Iš karto po mitingo prie Seimo. Suprantama, į studiją buvo pakviesti politikai, politologai ir kiti veikėjai. Visi jie pasisakė apie tai, ką manantis. Pradžiai siūlau pažiūrėti Jakilaičio laidos ištrauką, kuris užduos žiūrovams klausimą, atkreipkite dėmesį būtent į klausimą ir kaip žmonės už jį balsavo. Labas vakaras, tiesioginėme Lietuvos televizijos eteryje LRT forumas. Praėjusią savaitę Vilniuje nepriklausomybės aikštėje vyko, ko gero, vienas gražiausių įvykių Lietuvos demokratijos istorijoje. Keli tūkstančiai žmonių susirinkę į mitingą, nereikalavo didesnių algų, pensijų ar išmokų, nesipiktino valdžios socialinę ar ekonominę politiką, jie reikalavo padorios valdžios, reikalavo moralės politikoje. Mitingo dalyvių reikalavimus jo organizatoriai rytoj teiks Seimo ir jo frakcijų vadovams. Svarbiausias reikalavimas – pirmalaikiai Seimo rinkimai. Apie tai šį vakarį diskutuosime laidoje su žurnalistu, visuomenininku, protesto mitingo prie Seimo iniciatoriumi Andriu Tapinu. Taip pat klausėme jūsų, gerbiami žiūrovai, ar reikia skelbti pirmalaikius Seimo rinkimus. Balsuoti galima labai paprastai, atsisiuntus išmanę programėlę Balsuok į savo išmaniuosius įrenginius ir išreiškite savo poziciją nemokamai. Taigi, jei jau pradėjom kalbėti apie reikalavimus ir apie mitingą, trumpai perskaitysiu reikalavimus, kurie bus įteikti. Mūsų laikas visai priartėjo prie pabaigos. Galime apžvelgti balsavimo rezultatus. Ar reikia skelbti pirmalaikius Seimo rinkimus? 20 tūkstančių sako taip ir 3 tūkstančiai ne. Bent jau mūsų žiūrovai labai aiškiai suvokia, bent jau deklaruoja, kad didesnė vertybė būtų skelbti pirmalaikius rinkimus ir rinkti naują Seimą. O dabar Janutinės laida ir jos klausimas žiūrovams. Labas vakaras, tiesioginėme Lietuvos ryto televizijos eteryje Nuoga tiesa. Andrius Tapinas ir Gabrielius Landsbergis pareikalavo, kad Seimas išsiskirstytų. Ir geriausiai nedelsiant išsiskirstytų, nes peržengta paskutinė riba. O klausimas yra labai paprastas, ar pritarėte Gabrieliaus Landsbergio siūlymui paleisti šitą Seimą?
Labai ačiū Jums visiems, kad buvote čia, kad labai ačiū žiūrovams, kad balsavote ir reiškite savo nuomonę. Aš kviečiu Jūs pažiūrėti Patriotus rytoj. Likite su Lietuvos ryto televizija, viso gero. Kaip matote, apklausos rezultatai kardinaliai priešingi, nepatikėsite. Jei Janutinės laidoje 88% nepritarė Seimą paleisti, tai pas Jakilaitį atvirkščiai lygiai 88% pritarė Seimą paleisti. Jokinga? Graudu. Kyla klausimas, kaip čia taip išėjo? Ar vieną laidą žiūri kažkokia kitokia Lietuva? Gal prie balsavimo prisidėjo kažkokie demagogai? O gal tai padarė asmenys, kuriems tai naudinga? Klausimų labai daug. Aš juos tyčia neatsakinėsiu. Leidžiu jums apie tai pamąstyti. Kas ir kaip per televiziją bando plauti, o gal jau plauna jums smegenis. Kitas reportažas yra klasikinis smegenų plovimo pavyzdys. Mano žurnalistikos fakultete studentams šį reportažą turėtų rodyti kaip unikalų pavyzdį, kuomet per nacionalinę televiziją legaliai galima daryti įtaką liaudžiai. Eteryje, nesigėdijant, profesionalus ir ilgametis žurnalistas Jakilaitis daro tai, kas, manau, neleistina save gerbiančiam profesionalui. Iš karto prisipažinsiu, nesu aš joks politikas ar pritariantis kokiai nors partijai. Apie savo požiūrį į politiką, manau, išleisiu atskirą klipą prieš rinkimus, bet apie tai vėliau. O dabar pažiūrėkite kartu su manimi, kaip oponentei Juknevičienei Jakilaitis pažiūrė eilę liaupsių. Taktika nebloga – palenkti Juknevičienę atvirai kalbėtis. Matosi, kaip jai tai patinka. Ir žiūrovams sudaromas geras įspūdis. Sunkiai pamenu, kad Jakilaitis buvo toks dosnus komplimentais į ministrus išrinktiems politikams, europarlamentarams, diplomatams ir kitiems. Labas vakaras, Lietuvos televizijos eteryje aktualių pokalbių laida Dėmesio centre ir šį vakar Dėmesio centre paskirtoji NATO parlamentinės asamblėjos prezidentė, Seimo narė, buvusi krašto apsaugos ministrė Rasa Juknevičienė. Sveiki gyvi. Sveiki. Taigi, ponė Rasa, pirmiausia sveikinimai Jums su šiomis tikrai garbingomis pareigomis. Ačiū. Jūs pirmoji moteris šiose pareigose, pirmoji lietuvė, akivaizdu, pirmoji naujųjų NATO narių atstovė šiose pareigose. Na, okei, žiūrėkim toliau. Davų žodį Juknevičiniai, ji visais būdais ima girtis, kokiai fantastiška ir kaip daug nuveikė. Be to, būtina paminėti, kaip Lietuvai pavydė Ukraina ir Gruzija. Keliat savo kažkokius uždavinius užėmusi šias pareigas? Tuos pačius, kaip ir laimėjusi nominaciją arba kai buvau išrinkta NATO parlamentinės asamblėjos viceprezidente. Tai vyko 16 metais, o dabar aš pakeičiu Italą, kuris yra tos pačios politinės grupės. Ir mano prioritetai yra, buvo bent jau tuomet ir šiandien išlieka daryti tai, ką aš geriausiai išmanau. Tai yra mūsų regiono saugumo klausimai keliami pačioj NATO parlamentinėje asamblėjoje. Mes dabar ten esame ekspertais. Jeigu iki 2014 metų, kada dar nebuvo Krymo aneksijos, daug kas klausydavosi mūsų, bet nežinau, ar tikėdavo tuo, ką sakydavom, tai šiandien jau net ir mums nebereikia daug ko sakyti. Pavyzdžiui, Britai ir kiti pasako jau griežčiau. Jau dabar jūsų klausė, ar ne? Pasako griežčiau. Ukraina, Gruzija. Jie yra asocijuoti nariai asamblėjos, labai svarbios valstybės, jie žiūri į mūsų dideliu pavydu. Po to eina jos politinė tirada apie NATO reikšmę, kitų šalių patirtis, žodžiu, liūdna klausytis. Be to, ką noriu pabrėžti, tai turbūt vienintelė Jakilaičio laida, kur 80% laiko kalbėjo svečias. O jis, tyliai suglaudęs ausytes, klausėsi unikalus atvejis. Na, aš persuksiu tą Juknevičienės biletristiką ir noriu perėti prie įdomiausios dalies. Štai paklausykite patys jos kalbą, kurioje aiškiai girdėsite jau nebe savo kaip NATO asamblėjos prezidentės misiją, o eilinę Tėvynės sąjungos kaip partijos iškelimą virš viso ko, kas jie supa.
Priminsiu, ją pakvietė pasisakyti apie NATO, o jis ir ji beveik pusę laidos skiria štai kam. Pagrindinis dalykas, kurį reiktų atkreipti dėmesį, tai yra tai, kad labai aiškiai abi tarnybos suformulavo 19 metų rinkimų svarbą, ypatingai prezidento rinkimų svarbą, kad šituose rinkimuose Rusija bandys jau eiti vabank ir jiems labai svarbus šitie rinkimai tam, kad pakeistų Lietuvos geopolitinę kryptį. Na, gal ne taip jau visai iš esmės, bet bent jau, kad būtų jinai daug palankesnė Rusijai šita kryptis. Čia silpnų nervų žiūrovų paprašysiu atsitraukti nuo ekranų, nes prasideda grasinimai Lietuvai, Lietuvos gyventojams, piešiamos baisiausios prognozės, kas gali atsitikti, o vėliau žinoma paskelbiama, kas atjos ant balto žirgo ir visus išgelbės. Klausom. Perspėjimas žvalgybų apie tai, kad Rusija darys įtaką, bandys daryti įtaką, šiandien yra ant politikų stalo. Ir mes, politikai, turim sėsti ir sudėlioti labai aiškią strategiją. Mes jau turim savo pasiūlymus, juos šiandien bandom jau dėlioti, juos ir iš anksčiau turėjom. Esam ta politinė jėga, kuri patyrėm Rusijos atakas tam, kad nebūtumėm renkami, išrinkti ir dabar patyrėm turbūt nuo pat sąjūdžio laikų. Ir prieš Landsbergį puolimas ir kiti dalykai, tai kas buvo, tai informacinis karas tas kas buvo. Turim daug patirties, mes esam pasiruošę dirbti su kitom politiniam jėgom, su premjeru, su Seimo pirmininku, jeigu reiks, norės ir su prezidente, kad mes galėtumėm visi kartu sutarti, kągi mes darom. Ką jūs turite omeny? Kažkokios naujas iniciatyvas? Ne tiek naujas, bet visų pirma, mes turim išanalizuoti patirtį vakaruose. Štai pavyzdžiui, prancūzai, vokiečiai jau... Čia jūs, aš nelabai supratau, jūs čia baigėdino atsiūlyti kažkokį partijų susitarimą? Ką... Na, tiesiog reikia ir įstatymus priimti, galbūt reikia visų pirma aiškintis, ar visi vienodai supranta tą Rusijos būsimus bandymus daryti įtaką rinkimam. Ten rašoma apie visokias operacijas, kurias gali Rusija bandyti daryti. Aš, pavyzdžiui, kaip vieną iš pavyzdžių, jau mačiau operaciją, ne vieną ir daugelį tų operacijų, pavyzdžiui, Visagino atominės elektrinės referendumas. Tai čia atskiros turbūt laidos reiktų paaiškinti, kaip ten labai sofistikuotai ir labai subtiliai Rusija veikia tam, kad tos Visagino atominės elektrinės nebūtų Lietuvoje. Po to, kai mes tyrėm Basčio istoriją, labai aiškiai pasimatė visi šitie žvalgybiniai dalykai, kaip jie buvo daromi ir kaip buvo siekiama būtent tokio tikslo. Tai pirmo numeriu mes siūlytumėm, aišku, finansinių srautų apribojimą iš Rusijos ir į politiką. Tai jeigu mes anksčiau turėjom tokią juodosios buhalterijos formatą, tai buvo Paksas, tai buvo Uspaskichas, tai mes dabar turim tokį oficialų formatą. Jūs turite omenyje Ramūną Karbauskį, prekybą trąšomis ir žemės ūkio produkciją ir Selmašą. Pastebėjot, kaip netyčia nuo NATO temos mes perėjom prie valstiečių, prie mėgstamos Jekilaičio temos apie Karbauskį, agrokoncerną, kaip Jekilaitis meta Juknevičiniai pasiūlymus ir užuominas, kuri sėkmingai juos gliaudo ir žiūrovams į eterį metą. Aš nieko prieš įvairiausius tyrimus, bet juk Jekilaitį pakvietė Juknevičinę apie NATO pakalbėti. O va, iki ko nusirito diskusija? Aš labai tikiuosi, kad Juknevičinė ir per NATO asamblėjos posėdį būtinai užsimins apie agrokoncerną, apie sąjūdžio laikus, apie Bastį, apie 2019 metų rinkimus Lietuvoje. Ar visgi ten bus kita publika? A? Kaip ten bus, Juknevičiene? Klausom toliau. Taip, niekas manęs neįtikins, kad tai yra daroma vien tik tai todėl, kad nu, verslą kažkas čia nori daryti. Aš tikrai nesu tikra dėl tos dienos X, kur tokie žmonės, kurie turi tokias didelės pajamas iš Rusijos, stovės Lietuvos pusėje ar ne Lietuvos pusėje. Kodėl? Todėl, kad aš matau visą veikimą iki tol. Visas veikimas iki tol buvo visiškai remiant Rusijos projektus, pradedant referendumą prieš NATO 2002 metais, po to pasisakymai prieš Europos Sąjungą, po to Chevron Jungtinių Amerikos valstijų, kompanijos išvarymas iš Lietuvos, referendumo dėl žemės organizacijos. Taip, bet ponia Gerčia, jūs sakėt, kad gerai vertinat tą ataskaitą, bet to, ką jūs kalbat, ataskaitoje nėra. Va, ir nepaisant to, jūs gerai vertinat tą ataskaitą. Kuo jūs tai aiškinat, kad to nėra? Mato, ten yra dalykai surašyti ne taip konkrečiai, kaip aš sakau, bet ten yra surašyti dalykai apie Rusijos verslo, Rusijos įtaką per verslą. Na, mes turėjom komitete posėdžius ir ne vien šitą atvirą
ataskaitą svarstydami, mums buvo pateikta konkretesnės medžiagos, kaip yra veikiama. Akivaizdu, kad žinoma, mes studijuojam ir vakarų valstybių patirtį, tai kad Rusija, Baltarusija atsilygina verslu, tai matom vat, ir iš Skardžiaus istorijos. Tai įsivaizduokit, Putino aplinkos žmogus, Viačeslavas Kantoras, labai aukštai Putino oligarkų hierarchijoje. Trašos, Roselmašas, kuris čia jau nebe Kantoro, čia kita kompanija, kurie įtariama finansavo Krymo aneksiją 14 metais. Šitos Putino įrankiai praktiškai, pinigų įrankiai kitose valstybėse, na, aš nežinau, kuo reikia būti naiviu, kad tu nesuprastum, kad tai yra didžiulis klaustukas ties tokio rango valstybės politikų. Tai jeigu tai nėra iš tikrųjų jokia problema, tai Ramūnas Karbauskis turi atsisakyti to verslo, turėjo atsisakyti iš karto, kai tik tai tapo Seimo nariu ir tokios valdančios partijos lyderiu. Nes kitaip jam šitas visada bus pakabintas, tas klausimas. Ir atsakymų nėra. Manau, pamatėte, kaip formuojama visuomenės nuomonė per televiziją. Nesakau, nežiūrėkite televizijos, žiūrėkite. Bet būtinai atskirkite, kas kalba, ką kalba ir svarbiausia, ko siekia tokiom kalbom. Mano tikslas buvo parodyti, kaip televizija veikia. Ačiū uždėmesi, nepamirškite prenumeruoti mano kanalą, dalintis šiuo ir kitais mano klipais.